Labas diena. Sveiki visi esantys prie kompiuterio ekranų. Norėčiau šiandien pasidalinti mintimis su jumis apie senovės kinų karo meną, Sun Tzu karo meną ir šiuo atveju būtent vadovams. Kodėl aš ir kodėl Sun Tzu? Esu Renaldas Gudauskas, profesorius Renaldas Gudauskas, vieno iš Pietų Korėjos komunikacijos ir informacijos universitetų profesorius. Taip pat dirbu Lietuvoje, konsultuoju verslo bendrovės, taip pat tenka dirbti su politikais. Ši tema yra itin aktuali dabartinėmis pasaulinės krizės sąlygomis. Tačiau jinai visą laiką buvo aktuali. Ir kalbėdamas toliau minėtos temos kontekste, aš norėčiau paminėti kai kurios momentus, kurie mane supažindino su Sun Tzu mokymu. Šitie dalykai mano gyvenime prasidėjo gal prieš 15 metų, kada teko studijuoti Anglijoje, Amerikoje dalykus susijusius su verslo strategijomis. Pastebėjau, kad daugelyje sėkmingų bendrovių veikia principai, kurie vadinami karo menu. Karo menu, o moderniuose strategijose tai yra tiesiog įvardinta kaip konkurencijos taisyklės. Diskusijos metu mes galėsime pakalbėti apie tai, kas iš šimtmečių, tūkstantmečių glūdumos yra išlikę itin aktualaus mūsų dienomis. Kartu norėčiau pasakyti, kad Sun Tzu arba Sun Tzu, įvairiai tariamas šitas autoriteto vardas, yra senovės kinų karo vadas, taip pat filosofas, imperatoriaus vyriausiasis patarėjas ir šitas žmogus yra labai daug nuveikęs savo gyvenime. Yra gausybė knygų viso pasaulio kalbomis, kuriuose analizuojamas Sun Tzu karo menas. Šios dienos galimybės man leidžia padaryti tik tai gana trumpą įžangą į minėtą teoriją ir praktiką. Visų pirma, apie tam tikrus prekinius ženklus jūs matote gausybę firmų, kurios pasaulio mastu yra garsios. Aišku, ne visos iš jų dabartinės krizės kontekste išliko vienodai stiprios, tačiau norėčiau atkreipti jūsų akcentą į Microsoft atvejį. Buvo atlikta tam tikra studija, kurios metu buvo nustatyta, kad dažniausiai Sun Tzu karo meno principus arba modernios vadybos adaptavimus Sun Tzu karo meno kontekste taiko būtent ši bendrovė. Nepaslaptis, kad šita bendrovė ir jos vadovas, su kuriuo teko garbė bent ketvertą kartų bendrauti vadybos temomis, yra viena iš sėkmingiausių pasaulyje ir tas žmogus yra pasiektų turtų prasme ir veiklų prasme ir galų galia, kaip jisai filantropijos kontekste tuos turtus realizuoja, man darantis labai didelį įspūdį. Taigi Microsoftas yra išskirtinė bendrovė, mano požiūriu. Tačiau matote ir kitas, tokias kaip Virgin korporacija, kaip kitas garsias bendrovės ir jų konkurencinėje kovoje dominavo Sun Tzu karo meno principai. Tuos principus 10 taisyklių pavidalu ir norėčiau trumpai jums pristatyti. Taigi, konkurencijos taisyklės. Norėčiau ką akcentuoti. Vienas atvejis yra susijęs su mano supratimu, kad konkurencija neturi būti šiaip sau. Jinai negali būti susieta vien tik tai su kažkokiu tai noru konkuruoti. Pirmojoje taisyklėje, būtent kovos taisyklėje, norėčiau akcentuoti jos būtinumą ta prasme, kad siekiant aišku konkretaus tikslo ir bandant įveikti stiprius konkurentus, mes turime pilnai įsivaizduoti situacijų kompleksiškumą. Turime sugebėti valdyti tą kompleksiškumą. Ir Sun Tzu sistema leidžia tai atlikti. Vienas iš teiginių, esminių teiginių būtų toks, kad konkuruojant būtina sugebėti siekti ir pasiekti tokių pergalių, kurių vertė yra didelė arba neabejotinė, jeigu galima taip griežtai pasakyti. Priešingų atveju iš tikrųjų rizikavimas yra nepagrįstas arba nepakankamai pagrįstas, jo kaina pernelyg aukšta ir moderniuose verslo strategijose mes galime nesunkiai tai pastebėti. Iš principo yra dvi
dvi aplinkybės, kurios leidžia mums susivokti situacijose ir leidžia juose apsispręsti, kokią kryptimį mes turime eiti. Kada mes galime laimėti kažką ypatingai svarbaus arba kada mums iškyla ypatingai didelė grėsmė. Būtent šita linija, taip arba ne, yra labai ryški linija visame Sun Tzu mokyme, kaip ir kare. Taip arba ne, juoda arba balta. Žinoma, čia subtilumų tarp tų dviejų kraštutinių spalvų, atspalvių yra labai daug. Tačiau galutinėme rezultate viskas lemia, ar tu laimi, ar tave nugali. Kovos kontekste mes turėtume taip pat atkreipti dėmesį į taip vadinamą emocinę kontrolę. Visi mes žmonės, visi turime tam tikras emocijas ir priklausomai nuo to, kiek mums pavyksta ją suvaldyti, priklauso ir mūsų sėkmės tikimybėms. Turime suvokti, kad emocinis kontrolės praradimas yra ne tik grėsmė, bet ir žiaurus aštrus ginklas, jeigu juo geba tinkamai pasinaudoti konkurentai. Taigi, kuo didesnė emocinė kontrolė šitoje pirmojoje kovos taisyklėje yra tiesiog būtina. Antroji taisyklė, kelio taisyklė. Esmė būtų paprasta – lyderystė ir dar kartą lyderystė. Tai yra, lyderystė yra kritinė mūsų sėkmės, mūsų sėkmingų veiksmų, mūsų sėkmingų strategijų sąlyga. Aš dar norėčiau akcentuoti vieną dalyką. Ne šiaip savo lyderystį, o išskirtinė lyderystį, apie tai dar teks kalbėti vėliau. Ta lyderystė, kuri yra pagrįsta išskirtinėmis kompetencijomis ir išskirtinėmis būdo savybėmis, charakterių savybėmis. Šitie dalykai taip pat Sun Tzu mokyme yra akcentuojami vienareikšmiškai. Konfucijus tai yra nemažesnis, o gal net kai kam ir didesnis autoritetas, tai yra išminčius, kuris panašių laikotarpių, kaip ir Sun Tzu, kūrė savo koncepciją. Ir tai galima pavadinti lyderystės kontekste 7 klasikinės lyderystės vertybinių parametrų sistema. Vertybiškai norėčiau atkreipti jūsų dėmesį į tai, kad modernios vadybos požiūriu šitos 7 dimensijos arba 7 parametrai, jie išlieka nemažiau aktualūs ir dabar, ir tada, kada jie buvo kuriami. Savidisciplina, tikslas, pergalė, atsakomybė, žinios, koncentracija ir pavyzdys. Noriu pasakyti, kad būtent per šituos dalykus atsiskleidžia lyderio asmenybė, lyderio gebėjimai, lyderio kompetencija. Lyderio kelyje yra gausybė dalykų, kurie padeda jam tapti lyderiu ir pasiekti tų pergalių, kurios yra jo tikslas. Ir savidisciplinos, ir tikslo kontekste mes turime galvoti ne tiek apie paties lyderio asmenybę, kiek apie tuos tikslus, kurių siekia organizacija. Ir būtent pergalės, atsakomybės, žinių dimensijos padeda mums verifikuoti lyderio vertybinius orientyrus. Padeda pamatyti, ar jo tikslas yra daugiau organizacijos tikslas, ar savo kažkokius tai asmeninius tikslus jis paverčia organizacijos tikslais. Na, šiek tiek improvizuojant mes galime kartais, o ne tik kartais, būna tai pakankamai dažnai politikoje, kad lyderiai paverčia arba stengiasi, turi tendenciją stengtis paversti savo tikslus organizacijos tikslais. Iš dalies tai suprantama, žmogiška, kita vertus tai ne visada yra pateisinama. Kalbant apie kelio taisyklę, būtina akcentuoti ir tai, kas yra minusas, vadinkim taip. Tai paprastas įvardinimas. 5 lyderio ydos, jų gali būti daugiau, mažiau, jos gali būti daugiau arba mažiau išreikštos, bet tai yra bailumas, neryštingumas, tai yra perdėtas emocionalumas, nes emocionalumas savaime yra vertybė, tačiau perdėtas jisai pradeda trukdyti lyderius siekti savo ir organizacijos tikslų. Na, egoizmas, apie tai jau šiek tiek lyg ir bandžiau kalbėti, kada faktiškai supainiojami arba sąmoningai painiojami ar
galų galia pasąmoningai organizacijos ir lyderio asmeniniai tikslai. Na, gana didelė yda yra vėlgi pernelyg didelis populiarumo siekimas. Mes galime matyti gausybę lyderių, kurie to specialiai nesiekdami yra populiarūs natūraliai, tiesiog dėl to, kad jie yra sėkmingi savo realybėje. Ir tai jų sėkmė suponuoja ir populiarumo galimybės. Tačiau taip pat mes galime matyti eilę lyderių, kurie gal kažkiek mažiau tikri negu tie, apie kuriuos anksčiau kalbėjau. Ir jie bando šitą savo nepakankamumą, vadybinį tam tikrą lyderystės nepakankamumą, kompensuoti perdėtais viešųjų ryšių manevrais ir investicijomis į šitą sritį. Žinoma, tai kažkokiame konkrečiame, pakankamai neilgame laiko etape gali pasiteisinti, tačiau ilgesnėme periode tai paprastai išryškėja ir tampa negatyviai veikiančių veiksnių. Na, jeigu aš taip galėčiau paprastai akcentuoti dalykus, apie kuriuos dabar kalbėjau, tai būtina būti prasmingai kryptingų lyderių. Tai reiškia tris dalykus – emocinis ramumas, ramybė, intelektualinis susikoncentravimas, ir tada mes galime tikėtis, kad ir mūsų dvasinis tikrumas, patikimumas, vertybinė orientacija yra harmonijoje su šitais įvardintais dalykais. Veiksmo taisyklė. Trečioji taisyklė kalba apie tai, kad reikia veikti ir dar kartą veikti. Planavimas yra reikalingas, strateginis scenarijų planavimas yra būtinas, nes tai leidžia mums priartėti prie to, ką mes įsivaizduojame, kaip norima atsitikti realybę. Bet turime suprasti, kad niekada gyvenimas yra tai, kas su mums atsitinka tuo metu, kai mes jį bandome planuoti, kaip vienoje populiarioje dainoje yra ištarta. Ir proaktyvi nuostata į veiksmą iš tikrųjų visą laiką padidina sėkmės tikimybės. Na, vieną teikdamas kartu galiu tarsi pats savo ir paprieštarauti. Viena iš esminių strateginių mąstymų paprastųjų taisyklių yra ta, kad reikia žinoti, ko nereikia daryti visų pirma. Jeigu sugebi šitą atskirimo principą realizuoti, tada lieka kažkokie tai prioritetai, kurie yra iš tikrųjų svarbus, kurie išgrįninti yra, lieka laiko galimybės, lieka galimybė tame laike sukoncentruoti savo resursus į tuos taikinius, kurie yra tau svarbus, kritiniai ir yra didesnis šansas siekti sėkmės. Kalbant apie nugalėtų veiksmus, galima pasakyti paprastai, kada jau tai atsitinka. Nugalėtojai atlieka teisingus veiksmus teisingu metu. Teisingi žmonės, teisingose pozicijose, teisingose vietose, tai va ir visa vadyba, jeigu taip pabandyti supaprastinti. Tačiau tie dalykai nėra tokie paprasti, kaip mums kartais norėtųsi. Vis tik tai porą momentų norėčiau akcentuoti. Kas įmanoma mūsų požiūriu, mano, jūsų ar dar kažkieno požiūriu, tai yra atsakomybė už poziciją, kurią mes pabandome užimti. Jei mes teisingai įsivaizduojame kažkokią tai kritinę strateginę poziciją, kurioje mes negalėsime būti esmingai pažeisti, na taip, kad gyvybinės funkcijos būtų pažeistos, tai jos užėmimas ir yra pradinis mūsų tikslas. O ją užėmus, pagal Sun Tzu logiką, belieka laukti, kol konkurentai suklys. Nes konkurentų klaidingi veiksmai sukuria arba padidina mūsų galimybes nugalėti. Teorija ir praktika. Vien tai, kad mes žinome, kaip laimėti, dar visiškai nereiškia, kad mes būtinai laimėsime. Dėl to tos porą taisyklių, kurias jau pabandžiau pristatyti, dar kartą kalba apie tai, kad konkuruoti galima tik tada, kada tai neišvengiama arba kada tai būtina, kada tai yra prasminga. Priešingu atveju nuo konkurencijos tikslinga susilaikyti. Vien tik kaip kažkoks, vadinkim, sportas arba azartas, tai būtent sporte ar dar kai kuriuose veiklos srityse tai yra prasminga, tačiau versle, politikoje, gyvenime nepamatuota rizika nėra būtina. Ketvirtoji taisyklė būtų taip vadinama informacijos, arba kaip aš ją vadinu, informacijos vadybos taisyklė, kalbant
moderniaja vadybos terminologija information management. Yra taip, kad informacija ir tikimybė laimėti, jie neišvengiamai yra susiję. Informacija arba jos nebuvimas lemia sėkmės tikimybę. Pakankamas patikimos informacijos kiekis dar nėra garantija, kad mes laimėsime. Kaip ir žinios ar kompetencija nėra dar galutinis pergalės arba sėkmės rezultatas. Tiesiog tas pakankamas patikimos informacijos kiekis ir pakankamumas ir patikimumas šiuo metu yra labai, šiuo atveju yra labai tikslus parametrai, tarsi suponuotų logišką baigtį. Pergalę kaip mūsų logiškos veiklos pasekmę. Kita vertus, jeigu kalbėti modernios informacijos vadybos terminais, tai egzistuoja du tokie aspektai – informacijos įgyjimas ir informacijos klaida aplinkoje. Pirmoji atveju mes turime galvoje būtent sprendimų prieimimą, teisingų sprendimų prieimimą, nes mes visi tuos suinteresuoti. Antruoju atveju mes turime konkurentų suklaidinimą. Šitas įvardinimas yra daugiau sunsų terminologijos raiška. Iš principo mes turime tarsi viešąją politiką arba viešųjų ryšių tam tikras metodikas, technikas, priemonės, norą pristatyti save, pristatyti savo organizacijas. Kita vertus, tas noras visada yra susijęs su noru pristatyti save pozityviau, negu galbūt yra realybėje. Na, tai nereiškia, kad kažkoks tai yra iš ankstinis siekis manipuliuoti ar meluoti, tačiau to tam tikra dozė visą laiką arba tikimybė, prielaida egzistuoja. Tikslas būtų neatskleisti priešininkams arba konkurentams šiuo atveju savo silpnųjų pusių ir jis yra suprantamas, kamgi tai daryti. Na, o jeigu kalbėti vėlgi paprastais terminais, tai reiškia, mes siekiame kažką suklaidinti. Žinoma, dėl to galime diskutuoti. Na, kalbant apie modernų verslą, tai konkurencinė žvalgyba iš esmės paremta ypatinga konfidencialios informacijos vadyba. Visos sėkmingos bendrovės ir tos, kurias man teko konsultuoti, su kuriomis teko dirbti, disponuoja paprastai ypatingai stipriomis pajėgomis, ypatingai stipriais ekspertais, profesionalais, kurie turi ir visus būtinus resursus, didžiulius resursus, materialinius resursus, ir įgaliojimus priimti sprendimus labai greitai, na, kažkiek derinant esant reikalui su tam tikromis, na, pozicijomis savo organizacijoje. Bet iš principo, bet koks gaišavimas gali lemti ne tik tai konkretaus eksperto, bet ir visos organizacijos sėkmę arba nesėkmę. Neapibrėžtumas. Tai yra viena iš didžiausių problemų, bet jeigu nebūtų neapibrėžtumo realybės, tai iš principo ir vadybos kaip išskirtinės vadybos kaip specifinis kompetencijos reikalaujančios veiklos lyg ir nereikėtų. Visi mūsų konkurencinėse aplinkose priimami sprendimai, jie pasižymi natūralia neapibrėžtumo doze, nes viskas kinta ir tai yra vėlgi normalu, mes visi tai žinome ir nepaisant to mes bandome rengti kažkokias tai strategijas, kažkokius tai strateginius planus turėti ir šitie planai tam tikra dalimi turi šansą atsitikti. Na, svarbu akcentuoti ir tai, kad nepaisant visų neapibrėžtumo galių, pasekmių, ateina laikas, kai reikia priimti sprendimus ir jie turi būti priimami bet kuriomis aplinkybėmis. Taigi, užduotis būtų tokia, iki tol, kol vadovai užduotis pagrindinė būtų tokia. Iki to meto, kai ateina laikas neišvengiamai priimti sprendimą, mes turime padaryti viską, kas įmanoma, kad kuo labiau įveiktume savo aplinkų, savo pačių veiklos, savo organizacijų veiklos neapibrėžtumus ir kad galėtume padidinti pergalės šansą. Grėsmė. Pasiruoškite tam, kas gali būti blogiausia.
Tuo metu, kai jūs ruošiatės nugalėti konkurentus, tą patį daro konkurentai ruošdamiesi, arba gal net daugiau daro ruošdamiesi nugalėti būtent jūs arba kitus jūsų galimus konkurentus. Todėl tinkamas pasirengimas konkurenciniai kovai yra natūrali prerogatyva. Jūsų organizacija, jūsų vadovavimo organizacija, jūs patys turite būti visą laiką tam tikrame karo kelyje, tai nereiškia, kad jūs turite kažkaip tai išsekti, jūs turite saugoti, tausoti save, sugebėti būti stipriausioje parengtyje, būtent tuo momentu, kada to labiausiai reikės. Taigi parengtis arba kaip įveikti grėsmę. Grėsmės kontekste norėčiau akcentuoti dar vieną dalyką. Ne visada mums suvokiamas tikslus problemų sudėtingumo laipsnis. Bet kuriuo atveju viena iš pagrindinių taisyklių – nelieskite sudėtingų problemų, jei nedisponuojate adekvačiais resursais jas išspręsti. Daugelis organizacijų žlunga, jeigu nesilaiko šitos taisyklės. Net jeigu jos turi pačias geriausias strategijas, pačius geriausius profesionalus, tai nebūtinai 100% taisyklė, bet jų rizikos padidėja, rizikų nevaldymas išauga. Jeigu jūs neturite pakankamų resursų, jūs galite būti įveikti arba jūs būsite įveikti anksčiau ir vėliau. Jūs įveiks priešininkai arba konkurencinės situacijos arba visos aplinkybės kartu. Net ir niekas negali tiksliai pasakyti, kokios duotojo momentu aplinkos susiklostys ir kokios netikėtumų variacijos atsitiks. Vėlgi, ta proga grėsmės kontekste galėčiau pakomentuoti ir kitą atvejį, sėkmingų strategijų atvejį. Pačios sėkmingiausios strategijos paprastai nebūna pakartojamos. Jeigu jos pakartojamos, tai visą laiką kažkoks tai dublikatas, jo jėgos laipsnis visą laiką yra žemesnis. Ir tikimybė, kad kažkada buvę sėkmingos strategijos veiks dar eilę kartų, yra vis mažesnė. Todėl būtinumas būti kūrybišku yra viena iš būtinųjų sąlygų ir apie tai mes dar kalbėsime. Siekiant pergalės, kita vertus, nėra būtina valdyti didesnę organizaciją ar turėti daugiau pinigų. Iš pradžio aš tarsi akcentavau resursų svarbą ir iš tikrųjų bandžiau tai padaryti. Tačiau egzistuoja kiti veiksniai, kurie leidžia mums įveikti savo nepakankamumus. Tiesiog labai svarbu tiksliai įvertinti, sugebėti tiksliai įvertinti konkurentus ir jeigu kalbėti karo kalbą, tai sukoncentruoti savo pajėgų atakas į jų silpnasias vietas. Tam būtina konkurencinė analizė. Gana dažnai būtent konkurento veiksmuose, taktiniuose veiksmuose mes galime sugebėti atpažinti jo strategiją. Nes jeigu mes nesugebėsime to padaryti, tai jo taktiniai veiksmai įvairios yra klaidinančios taktikos ir kare, ir versle, ir politikoje, ir jos sąmoningai nuolat pastoviai, kasdien, kiekvieną akimirką vartojamos, naudojamos. Ir jeigu mes nesugebėsime šitų dalykų tam tikrų procentų suvaldyti, mes būsime įveikti strategijos. Nes vien tik tai taktinių veiksmų analizavimas pats savaime nėra kažkokia ypatinga išskirtinė vertė. Iš jų reikia sugebėti išeiti į strateginę dimensiją. Greitis. Greitis labai svarbus dalykas. Greita pergalė dažniausiai būna efektyvių konkurencinių veiksmų rezultatas. Visų pirma, rekomenduojama pagal Sunsų metodiką pabandyti paprasčiausius, aiškiausius metodus, nes jie tiesiog sveiko proto ribose, jie yra sąlyginai nebrangus, jų efektyvumas dažnai yra išbandytas. Ir svarbiausia, greičio kontekste bent vienu žingsniu lenkti konkurentus. Vieno žingsnio sąvoka yra sąlyginė, jeigu mes pabandysime įsivaizduoti sporto aplinkas, ten ir sekundės dalis, ir kažkokia tai erdvės dalis gali lemti pergalę, užskaityti pergalę ir panašiai. Šiomis dienomis mes galime stebėti būtent klaidų tikimybės ir sėkmių tikimybės ir neapibrieštumus sekti būtent pasaulio futbolo čempionato kontekste. Būdami priekyje, jūs visada turite galimybę diktuoti tempą. Tai
labai daug. Jūs ne tik diktuojate tempą, jūs galite turėti laisvo manevro galimybę. Niekas negali nuspėti, kaip jūs pasielgsite, jeigu jūs esate bent šiek tiek priekyje. Modernioje vadyboje prieš keletą metų taip vadinama žydrųjų ir raudonųjų vandenų strategija buvo labai populiari. Raudonieji vandenys, taip vadinami konkurencijos vandenys, tai grinai sunsų vandenys, tačiau ir žydrieji vandenys, kurie leidžia sukurti na, naują vertę, ne konkurencinėje aplinkoje, bet būtent per inovacijas, per kūrybiškumą. Ir po to išsiveržus būti konkurentų organizacijų kontekste priekyje, leidžia mums nepriklausyti nuo jų veiksmų taip totaliai, kaip kartais būna, kada konkurentai dominuoja. Mes turime šansą diktuoti jiems savo tempą. Taigi, dar kartą, kūrybiškumas, inovatyvumas ir sujungti su greičiu yra esminiai visų laikų, bet kurio strateginio konkurencinio pranašumo elementai. Ar tai karas, ar tai sportas, ar politika, ar verslas. Visi šitie dalykai visiškai nesuabsoliutinant ir nepretenduojant į kažkokias tai na, ypatingas tiesas, jie iš tikrųjų veikia. Veikia, kaip bet kurie dėsniai nepriklausomai nuo to, ką mes apie juos galvojame. Dažnai konkurentai, kurie bando taikyti sudėtingesnius sprendimus, jie tas situacijas dar labiau sukomplikuoja. Kaip aš kartais pats savo šypsausi arba galėčiau pasakyti, kad kai kuriuose organizacijos yra papildomi organizacinių problemų su probleminimo skyriai. Na, nereikalingi skyriai, turiu galvoje. Ir dažnai organizacijų struktūrų valymas nuo tokių nereikalingų funkcijų, nereikalingų efektų padeda sutvarkyti vadybinę aplinką. Ir turėdami sudėtingą organizacijos struktūrą, mes nesugebėsime įveikti dar sudėtingesnės arba pakankamai sudėtingos kompleksiškos aplinkos. Todėl mes turime turėti efektyvius, aiškius, konkrečius ginklus, kaip snaiperiai. Vienas kulkas, vienas tikslas, vienas taikinys ir būtinasis rezultatas. Strategijos eikvojančios laiką ir resursus dažniausiai neveikia, arba netgi, jeigu kalbėti apie griežtasias kovines aplinkas, jos praktiškai niekada neveikia. Neveikia taip, kaip mums norėtųsi. Na, yra tokia sunsų metafora, kad tekantis nuo kalnų vanduo paprastai pasirenka ne aukštumas, o žemumas. Kažkas panašaus yra įsivaizduojama ir efektyvių, kūrybiškų bei inovatyvių strategijų kontekste. Sudeginti tiltai. Na, pavyzdys, kuris man patinka ir galbūt jums patiks. 1519 metai, Hernán Cortés, konkisadoras ispanų, siekė užkoriauti naują pasaulį ir atplaukė su 500 vyrų į Jukatano pakrantę, 11 laivų, ir juos iš karto sudegino. Beprotybė atrodytų, na, vadybinių požiūrių tai yra visiškai prasmingas manevras. Sunaikinęs galimybę atsitraukti, jisai sukaupė jėgas, tų 500 vyrų jėgas, sunkiai įsivaizduojamo dydžio misijai, tikslui. Jis turėjo savo gyvenimo tikslą, tai laimėti tą karą, kurį jis laikė savo svarbiausiu, tai yra tapti naujosios Ispanijos teritorijų valdovu. Ir jis po poros metų juo tapo. Na, kalbant apie sudegintų tiltų taisyklę, tai buvo tik pavyzdys, o jeigu kalbėti sunsų kontekste, mes turėtume galvoti apie tai, kad yra bendras tikslas ir būtina žmonės suvienyti šito bendro tikslo siekimui. Šitas bendras tikslas mums ypatingai yra svarbus, kada aplinkos sąlygos, kuriuose mes veikiame, yra ypatingos. Žmonės, kada jie neturi kito pasirinkimo, jie susitelkia, jie susikaupia, jie nustoja vaidytis. Na ir dažniausiai jie sugeba laimėti. Neturėdami kitos išeities, jie susivienia ir laimi. Žinoma, tai nėra 100% taisyklė, tačiau tai yra pakankamai griežta kategorinė tokia sąlyga, kategoriška sąlyga. Sėkmingas lyderis paprastai sugeba
tinkamu momentu informuoti komandą apie savo galutinius tikslus arba etapinius tikslus. Ir tokiu būdu, kategoriškai vėlgi kalbant, jisai tarsi sudegina tiltus, nepalikdamas galimybės atsitraukti. Nes pernelyg didelis žinojimas apie grėsmes, kai kurios žmonės tarsi suparalyžuoja ir jie tampa nelabai veiksnus, nelabai efektyvus. Dėl įvairių psichologinių niuansų ne visi vienodai sugeba susitelkti pagrindiniam tikslui. Tai tokia būtų šitos taisyklės interpretacija, taktikos taisyklė, 8 taisyklė. Sun Tzu teikia, kad, na, kaip ir viskas, vėlgi yra pakankamai išgrįninta. Kare arba esminėse veiklose tai yra 2 taktikų tipai – tikėtinos ir netikėtos. Tik netikėtos taktikos sukuria pergalės tikimybės, didesnės pergalės tikimybėmis, jeigu pabandytume tiksliau išsireikšti. Jeigu vėlgi galvoti modernios vadybos terminologiją arba terminais, tai inovatyvumas – vienintelis ginklas, kuris gali paversti jūs minimaliai pažeidžiamu, o galbūt ir nepažeidžiamu. O tai reiškia, kad efektyvi inovacija neturi būti komplikuota ar pernelyg sudėtinga. Per laiką sukaupta ir sutelkta kokybiška kiekybė taktikos kontekste, jinai ir tampa tuo, kas yra strateginis konkurencinis pranašumas. Vėlgi mes turime reikalą su kūrybiškais vadovais, kurie geba inicijuoti, motyvuoti, realizuoti tas idėjas, generuoti, sugebėti sukurti aplinką, kurioje generuojamos atitinkamos idėjos. Ir tam reikalingas taip vadinamas kritinis kompetencinis pranašumas. Šitą sąvoką vertai ypatingo dėmesio. Nesiruošiu ilgai apie ją kalbėti, tačiau noriu, kad teisingai mane suprastumėte ir teisingai girdėtumėte. Kompetencinis pranašumas gali būti laikinas, jis nėra amžinas. Tuo metu, kada mes gal net ir esame pranašesni už savo konkurentus, nauji konkurentai arba tie patys klasikiniai konkurentai mūsų gali išvystyti naujas savo kompetencijas, gali perpirkti mūsų komandos narius, pervilioti jos arba dėl kažkokių tai žmogiškųjų niuansų tapti stipresniais kompetencinė prasme. Ir tada mes atsidūrėme ypatingos rizikos zonoje. Jeigu kalbėti apie žinių taisyklę, tai norėčiau akcentuoti ją kaip tam tikrą organizavimo, mokymosi ir komunikacijos raišką. Būtent tie procesai – organizavimas, mokymasis ir komunikacija – yra tai, kas sukuria prasmingą žinių realizavimo pagrindą. Jeigu jūs aiškiai komunikuojate, jūs puikiai galite ištreniruoti savo komandą, jūs galėsite kontroliuoti jų veiksmus konkurencinėse aplinkose. Vėlgi, jeigu pabandytume įsivaizduoti kažkokias tai sportinės situacijas ar prisiminti sportinės situacijas, mes galime labai lengvai identifikuoti, kuri komanda buvo prastai treniruota. Jeigu matome, kaip jinai elgiasi, kokie jos organizaciniai elgsena, koks jos tipas kritinių momentų, kada vyksta kova aikštėje, tarkime. Jeigu komandos veiklos organizavimas ir treniravimas yra silpnos, paprastai jinai lūžta. Kita vertus, verslo politikos organizacijose, jeigu jų struktūra aiški ir jeigu ji sutampa su organizacijos misija, su organizacijos uždaviniais, žmonės paprastai pasitikė tų organizacijų lyderiais, nes jie jau yra įrodę savo kompetencinį pranašumą, sukurdami prasmingą organizacijos struktūrą. Ir tai leidžia žmonėms įgyti papildomos jėgos, įgalina juos veikti sėkmingai net ir sudėtingiausiomis aplinkybėmis. Žinių kontekste mokymų arba bendravimo, prasmingo bendravimo, dalykinio bendravimo kontekstas vėlgi yra itin svarbus. Na, šią progą norėčiau tik tai tokį šalutinį komentarą turėti. Čia yra nuomonė Donald Krause, vienas iš efektyviausių Sun Tzu interpretatorių. Jis mano, kad didžioji dauguma mokymų yra totalus laiko ir resursų švaistimas.
Kartais jie būna nuobodus, kartais pernelyg pramoginiai ir dažnai jie būna nepakankamai susiję arba ir visai nesusiję su organizacijos ar firmos vizija, misija, strategija ir dinamiškų esminių kompetencijų valdymu. Pakartosiu, dinamiškas esminių kompetencijų valdymas kaip būtinoji sąlyga. Jeigu mes valdome esminės kompetencijas, jeigu integruojame jas į organizacijos viziją, misiją ir sėkmingą strategiją, tada mes paprastai turime nugalinčią komandą. Geri mokymai padeda suderinti komandos narių tarpusavio supratimą ir vertybinės nuostatas. Kitaip tariant, aš tai vadinu nepaprastuoju lojalumu, o vertybiniu lojalumu. Tie žodžiai tarsi nelabai dera, bet tai reiškia, kad mes galime pasikliauti savo komandos žmonėmis, kurie tiki mūsų vertybėmis, tiki, kad jos mumyse yra ir tiki, kad būdami kartu mes galime būti sėkmės dalimi. Turiu vėlgi tokį savotišką įvardinimą, sėkmės tendencija, kas tai yra sėkmės tendencija, sugebėti ją visų pirma atpažinti, tapti tos sėkmės tendencijos dalimi, sugebėti tapti, integruotis į tą sėkmės tendenciją ir prisidėti prie tos sėkmės tendencijos dar didesnės sėkmės. Tokiu būdu mes, būdami reikalingi tai sėkmės tendencijai, esame nugalinčios sėkmės dalis. Ir tai yra Sun Tzu vienas iš pagrindinių tikslų. Grįžtant prie mokymų kontekstų, informuota, kompetentinga komanda mokymų kontekste turi šansą įgyti papildomas kokybės, tai yra tam tikras toks dvasinis komfortas, stabilumas. Vėlgi šiuolaikiniai vadybai tai sakoma, kada žmogus atsikelia ir skuba į darbą tiesiog su dideliu noru eiti į tą darbą ir realizuoti save ir susitikti su iššūkiais. Ir kartu toks žmogus yra beprotiškai vertingas bet kuriai organizacijai. Jis yra jos esmė ir yra jos sėkmės pagrindas. Taigi lyderis, kuris sugeba pasirūpinti savo komandą, tinkamai pasirūpinti savo komandą, jis nešvaisto savo organizacijos narių energijos. Jis sugeba ją išsaugoti, sugeba ne tik išsaugoti, bet ir ją galbūt netgi labiau išvystyti ir sutelkti ją svarbiausiems konkurenciniams procesams. Toks lyderis sugeba tinkamai, kūrybiškai pasinaudoti netikėtų galimybių teikiamais pranašumais. Jos atsitinka kiekvieną dieną, kaip ir grėsmės, kiekvieną dieną, kiekvieną akimirką. Galbūt ne visada mes jas pastebim, bet pastebėtos jos privalo būti tinkamai atpažintos ir tinkamai išnaudotos. Na ir paskutinioji taisyklė, tai būtų taip vadinama nežinios taisyklė. Priešingybė devintąją taisyklę, žinių taisyklė. Geriausios strategijos pagal Sun Tzu yra tos strategijos, kurios neturi aiškios formos. Būtent konkurencinės strategijos, kurios neturi aiškios formos ir dėl to jos negali būti kažkaip tai atskleistos netinkamų momentų arba negali būti parduotos, perduotos. Ir neapčiopiamumas strategijų suponuoja galimybę jas net pažinti. Ir tada šitos strategijos yra stiprios strategijos, jos gali pažeisti konkurentus. Dar kas svarbu ir techniška. Techniška prasme, konkurentai vėlgi, kaip ir greičio taisyklės kontekste, jie visą laiką bus priversti reaguoti į jūsų strategijos apraiškas. Jeigu jie tik reaguos, jie visą laiką šiek tiek atsiliks nuo jūsų judesio ir jūs visą laiką turėsite didesnį šansą. Kitaip tariant, jūs visą laiką turėsite esminį strateginį pranašumą. Tik nereikia galvoti, kad tai yra tikrai taip ilgai trunkanti tikimybė ir galimybė. Bet kurioje akimirka tas esminis strateginis pranašumas gali būti prarastas. Ir tai yra Sun Tzu mokymo esmė. Vėlgi, pacituot norėčiau Sun Tzu pabaigai, tai kas, kad konkurentai resursai yra dėsni. Jeigu aš kontroliuoju situaciją, priešininkas negali jų panaudoti, negalima jais pasinaudoti tinkamai. Kitaip tariant, tas, kuris kontroliuoja situaciją ir pasižymė išskirtinę kompetenciją, grįžtų prie paskaitos pradžioje, darytų akcentų, jis gali sukurti pergalės prielaidas ir gali laimėti. Ne tik koncentruokitės į savo tikslus, bet ir laikykite savo galimų pergalių strategijas paslaptyje. Ne visada tai
pavyksta, bet koks papildomas informacijos nebūtinas nutekėjimas, jis sukuria mūsų nesėkmės tikimybės. Na, žinoma, reikia pažinti konkurentą prie nežinios taisyklės komentarų ir šitą norėčiau pridurti. Kuo geriau mes pažįstame konkurentą, tuo mažesnis netikėtumo momentas mus gali įtakoti. Kita vertus, kuo mažiau konkurentai žino apie jūsų ketinimus, tuo stipresnis jūs esate. Tarsi paprasta. Tačiau dažnai šitie dalykai nepakankamai vertinami. Žmogiškasis veiksnys gali įveikti negatyvę prasme bet kokias, tarkim, informacinių sistemų saugos aplinkas, aplinkybės ir visa kita. Tie, kurie susidūrė su šitais dalykais, žino, ką aš turiu galvoje. Na ir pabaigai, jeigu konkurentas bus priverstas sustiprinti visus įmanomus saugynybinius taškus, dėl išskaidytų resursų jis visur bus pažeidžiamas ir silpnas. Na ir tada ateis jūsų eilė. Jūsų eilė sprendimui, jūsų eilė smūgiui, jūsų eilė pergaliai. Ačiū už dėmesį ir esu pasiruošęs jūsų klausimams. Matau klausimą, kuris turbūt kaip teiginys yra parašytas. Raimondo teiginys. Čia tinka, nori taikos, ruoškis karui. Iš principo taip, neturiu kažkokio ypatingo komentaro šitam teiginiui. Jūs teisingai suvokite esmę. Laukiu daugiau klausimų. Klausimas. Kokiais būdais galima plačiau ir daugiau sužinoti apie Sun Tzu principus, knygos, filmai, kursai ir panašiai. Aš manau, kad šiuo metu yra 4 ar 5 knygos, lietuviškos knygos, kurios yra pakankamai gerai išverstos ir jūs galite su jomis susipažinti ne viename knygyne. Aš labai rekomenduočiau pasinaudoti tą galimybę. Kita vertus, turiu jūs perspėti, kad yra pasaulyje labai daug Sun Tzu mokymo komentatorių. Ir Sun Tzu komentarų jėga priklauso nuo komentatoriaus kompetencijos, ypatingai jeigu jis disponuoja kažkiek išskirtinę kompetenciją, ir nuo jo asmenybės. Taigi, tie komentarai visą laiką yra pakankamai kūrybiški ir gana skirtingi. Ir tame yra jų jėga. Tai tiek norėjau pasakyti. Apie kokią nors situaciją, vieną situaciją, kurioje Microsoft pritaikė Sun Tzu taisyklės. Aš negalėčiau šito, aš neatstovauju Microsoft ir rizikuočiau tai darydamas. Todėl aš į šitą atvejį negalėčiau atsakyti konkrečiai. Na, kitas klausimas, konkretus pritaikymas apie Microsoft strategijų raišką. Na gerai, teko kažkada lankytis Microsoft programinės įrangos padaliniuose ir galiu pasakyti apie tai, kaip aš suvokiau jų strategijų pritaikymą Sun Tzu kontekste. Kada į rinką išeina vienas programinės įrangos produktas. Tuo metu Microsoft'as jau ruošia kitą programinės įrangos produktą, kuris nukonkuruos jų pačių produktą. Tokiu būdu jie eliminuoja priešininkų arba konkurentų galimybę nukonkuruoti savo produktus. Lietuvos įmonės klausimas. Ar jums žinomas Lietuvos įmonės, kurios aktyviai tai taikytų? Negalėčiau dėl tam tikro konfidencialumo sąlygų ypatingai vardinti Lietuvos įmonių, kurios tai
taiko. Na, bent tose bendrovėse, kurias man teko konsultuoti, aš atpažindavau šitų strategijų raiškos tam tikras prielaidas. Vienos iš jų būdavo sėkmingesnės, kitos mažiau sėkmingos. Jeigu kalbėti vėlgi apie tą pačią informacinių technologijų sritį, bet aš nenorėčiau kalbėti apie konkrečias bendrovės. Yra bendrovių ir lietuviškų bendrovių, kurių viena iš misijų, pavyzdžiui, arba pagrindinė misija įvardinta vienu žodžiu – greitis. Ir tai labai tikslu, nes informacinėse technologijose su jomis turbūt teko turėti savo konsultaciniai praktikų daugiausia galimybių bendrauti. Būtent greitis lemia praktiškai visas pergalės tikimybės. Kaip susijusios su taisyklės, su prekės produkto pozicionavimu? Na, mes galime turėti vėlgi tokį labai ribotą komentarą į šitą labai gerą klausimą. Pozicionavimas ir informacijos vadyba. Informacija apie produktą, jinai nebūtinai turi būti, na, tik tai pateikta per produkto gerumo prizmę. Labai subtiliai pateikiant, mokamai pateikiant, nebukai, nekūrybiškai viešųjų ryšių proceso prasme pateikiant šitą produkto pranašumą per na, tarkim, konkurentų silpnumą. Vėlgi čia aš sąmoningai nesistengiu būti labai konkretus, nes egzistuoja reklamos rinka ir bet koks neatsargus judesys šitoje rinkoje gali būti paverstas kaip juodoji reklama arba kaip reklama, kuri nusižengia kažkokiams konkurencinėms taisyklėms. Bet būtent informacijos vadybos pozicionavimo galimybės leidžia tinkamai pozicionuoti ir produktus arba paslaugas. Ačiū už dėmesį, sėkmės, iki pasimatymo.